Labas rytas visiems iš Vignamėlų slėnio. Čia maždaug kur miegojom. Yra 1, 2, 3 aukštai, aš trečiam aukšte. Dar kai kas kraunasi daiktus, visi iškeliauja jau. Dabar yra 7 beveik. Greitai nufilmuoju keletą scenų čia, susimetu visus daiktus. Bandysiu pasiekti Gavarnį kaimelį. Nežinau, ar pavyks ar ne. Jeigu nepavyks, kažkur ieškosiu pakeliui gražios vietos, kur galima būtų nusimest palapinę. Galėjau šiandien nusimest čia palapinę, čia būtų labai gražus slėnis. Ir būtų tikrai labai faina, bet norėjau gerai įsimiegoti, nes labai jau reikėjo to. Už nakvynę vienoj toj lovai jie ima 28 eurus, vakarienė berods 16 eurų, pusryčiai 9 eurai, mineralinio skarbonkė 4 eurai, kola 4 eurai, alus 4 eurai. Nu, taip, čia nacionalinis parkas, čia nieko aplink nėra, čia neprivažiuosi, čia jokių kelių nieko, čia toksai slėnis, į kurį gali papulti tik tai eidamas per kalnus. Ką tik nufilmavau keletą scenų išėjimo ir viskas, dabar trauksim link Gavarnės, jau beveik 10. Labai čia tas greitai laikas prabėga, kai bandai nufilmuoti kažką, nes labai daug žmonių, labai populiarus šitas refugio ir neina pastoja visur žmonės, turi laukti. Nusistačiau sceną, kada jau išeinu ir pastoviai tą sceną ateina kažkokie tai žmonės, turi laukti, kol jie išeis. Tada vėl arba ieškoti kitų scenų, bet norisi, kad matytųsi kažkiek pastatas ir visur aplink tą pastatą žmonės. Tai užtruko, bet dabar viskas. Dar džiaugiuosi paskutiniais vaizdais. Čia tikras Rojos kampelis šitas slėnis, kaip patys matot, grožis neapsakomas, dėl to aš ir norėjau įlipti į tą kalną užvakar. Apie tai dar pakalbėsim, bet kad suprast mastelį šito kalno, tai nuo pat viršūnės iki šičia, iki tos žalios vejos, pagal aukštį yra 1 kilometras. Tai jūs įsivaizduokite, čia telpa 3 Lietuvos televizijos bokštai. Arba jeigu paimsit aukščiausią pastatą pasaulyje, kur yra Dubajui, tai jisai būtų iki čia gal. Ant kiek yra mastelis. Čia per video ir per foto sunku paaiškinti tą mastelį to kalno, bet neįtikėtinas dropas žemyn čia. Tai va, gerai, tada viskas. Pakuosiu kamerą ir į kelią. Dabar jie ten, kur eina, ten takutis viršų persikėl per šitą kalną. Man ten irgi. Kalbant apie Vignemalę, buvo alpinistė anglų rašytoja Lady Lister įkopusi šį kalną iš
pietinės pusės, kur aš ir lipau, iš Ispanijos pusės. Jinai tai padarė, jeigu neklystu, apie 150 metų gal. Ne, palaukit. Parašysiu vlogį. Bet man atrodo 19 amžiuje neklystu. Bet buvo dar vienas dėdė, Airijos prancūzas, Henry Russell. Jisai buvo išsinomavęs šitą kalną. Ir jisai jame padarė keletą urvų. Ir tuose urvuose jis netgi darydavo vakarėlius, prisineždavo ten vyno. 1800 kažkintais berods metais tenas iškasė tuos urvus. Ir buvo 3 urvai padaryti, kur jau ledynas ir kur prasideda Vignemelės kalnas nuo ledyno. Dabar į juos nepapulsi, kadangi yra jau apie 30 metrų virš ledyno. Ką tas reiškia? Tai reiškia, kad kiek čia 150 metų, kiek čia praėjo nuo tada, kai jisai tuos urvus padarė, ledynas 30 metrų yra žemiau. Nu, jis tiek ištirpęs jau. Dėl ko ledynas ir visi ledynai tirpsta, čia yra daug diskusijų galima turėti, bet faktas yra tas, kad ledynas yra 30 metrų žemiau nei buvo prieš 150 metų. Tai va. Turbūt pati didžiausia klaida mano buvo, tai kada eina tokio ilgo maršrutų, ten savaitės, 2 savaičių žygius, reikia neplanuoti didelių viršūnių. Kodėl? Visi daugumas žmonių daro viršūnės kaip? Įsimiega gerai, pavalgo gerai ir tada anksti ryte ar naktį ten pradeda lipti tą viršūnę. Ir dar ypatingai viršūnės kaip Vignemalė, tau būtinai reikalingas ledkirtis, tau būtinai reikalingos katės ir tau reikalingas šalmas. Ir dabar man visus šitos daiktus tasytis su savim visą šitą kelią. Vien dėl tos viršūnės, į kurią aš net neįkopiau. Tas papildomas svoris kiekvieną dieną, jisai tikrai kerta per kelius. Aš jau nekalbu apie visą filmavimo įrangą, kur man reikia nešiotis. Bet aš ir neverkiu. Man patinka. Ir patinka filmuoti. Be abejonės yra labai kūrybingas darbas. O kūrybingas darbas man labai patinka. You want me to make a picture of you? That's part of this. There's your camera. Can you turn on your camera? Yeah, and you have to press it. Okay. No, go left. Yeah, I have you on the left side, on the right side is Vignemalles. My right hand or not? No, it's alright like this, it's brilliant. Maybe more hands hot, yeah. Beautiful. I'm gonna do a few of them. 3. Thank you, mate. Okay, very technical part. What? It's Oh, very technical. Technical situation. Yeah.
You told me that you're gonna probably make a bivouac in the lake. Well, I will see what time of the day will be, but yeah, probably would like to, I think, because I don't think I can make it today to Gavarny. So yeah, šiandien 9 valandas žygis trunka, bet su visokiais pafilmavimais užtrunka žymiai ilgiau, tai gali būti, kad Gavarnė šiandien nepasieksiu. Jeigu taip, reikės ieškoti nakvynės vietos kažkur gamtoj, būtų visai nieko, nes dabar šiek tiek pasikrovęs baterijas, galiu ir dar palapinėje dabar įsimiegot, nes Gavarnė greičiausiai vėl stosiu kokiuose nors nakvynės namuose ar viešbutį, nežinau ką rasiu, nes reikės pasikrauti visą įrangą. Reikia išsiaiškinti, kiek laiko tai užtruks, bet jie čia man sako, kad aš turiu pakankamai laiko, kad pasiekti Vignemalio viršūnę. Jie man sako, palik kuprinę refugijoje, bet aš negaliu palikti, nes aš turiu neštis miegmaišį palapinę, turiu neštis kamerą, droną ir visą kitą, tai man nelabai yra ką palikti tenais. Tai nežinau, vis dar galvoju, ar kilti į viršų, nes dabar mes esam 2 km 700 metrų aukštį ir man realiai dar reikėtų pasikelt apie 500, kas nėra daug, bet iš tikrųjų man reikėtų dar leistis ir tada vėl keltis, tai visumoje pasikėlimo apie kilometrą ir dar nusileidimo bus. Gal reikia naudotis galimybę ir įgyvendinti tą svajonę, kurią turėjau gan senai. Aišku, svajojau iš Ispanijos pusės pasikelt, bet koks skirtumas. Didžiausia svajonė buvo, kad praleis naktį Vignemalės viršuje, ant Vignemalės viršūnės, pasigrožėti saulėlydžiu ir kitą dieną nusileisti. Čia matosi mažoji Vignemalė, ten yra tikroji. Čia mažoji ir daug kas iš čia kyla tenais, ant mažosios Vignemalės. Matot, žmonės eina dabar. Jie palieka čia kuprinės. Palieka va čia sudeda kuprinės. Kad lengviau būtų kilt ir kyla tenais. Sakė, nėra sunkus pakilimas ten. Ir nuo ten neblogai visai atsiveria visas slėnis ten. Lac de Gaubė ir panašiai. Kavoju šokoladų čia nesipavėsi, kad neištirptų. Čia jeigu ką, tai kava. Šitas ženklas reiškia, kad GR10 takas čia neina, bet čia eina takas į Vignemalio viršūnę. Nuo čia ją užlipti, sako, užtenka 3-4 valandų. Atvažiuosiu, kada su pilna energija pailsėjęs ir tada bandysiu įveikti šitą kalną. Sunku pasakyti ne, bet šiuo atveju reikia man pasakyti ne. Nes vėlgi, dabar yra beveik 5 valanda. Gerai, geriausia atveju aš galiu užlipti iki 8 arba 9, kas man pavyktų įpildyti savo svajonę, nes būtų saulėlydis ir geras oras, nes rytoj praneša audra. Bet jeigu aš vėl pasiklysiu, nenoriu aš tos pačios situacijos, kokią turėjau prieš 2 dienas, reikia jaustis labiau atsakingam. Nusprendžiau nelipti tenais ir tęsti savo kelionę. Ir dabar einu Gavarnę link, šiandien Gavarnės jau tikrai nepasieksiu. Tai pakeliui yra ežeras, tikiuosi spėti pasiekti iki vakaro ir tenais nusimes palapinę ir naktį praleis prie to ežero. Labai buvo sunku pasakyti, kad nelipt į tą viršūnę Vignemalės, bet nesijaučiu pakankamai stiprus, kad įveikti tą kalną šiandien. Tai geriau aš jį paleidžiu. Ir mes pas jį sugrįšim. Dabar žiūriu, aš čia nepasiklydau kartais. Nors čia yra žymėjimas
Sako, kad aš gerai, nu. Tikėkimės. Man atrodo, vėl pasiklydau. Kažkur buvo nusukimas turbūt į kairę, o aš prašovau. Čia takas eina į Vignę malę. Jinai nenori manęs paleist. Geras, jo, čia takas eina į Vignę malę. Ne, sorry, bet ne šiandien, bet tikrai dar sugrįšiu. Adios. Nežinau, kaip prancūziškai pasakyti iki pasimatymo. Aš galvoju, aš turėčiau leistis į tą ežerą, o aš kylu vėl į viršų. Kaip čia taip yra? Na, žodžiu, gerai, kad dar laiku atspėkėjau. Taip jau būna. Kai prarandi koncentraciją. Čia priėjom pirmą uolą, kurią airių prancūzas iškasė. Į Vignemelę. Tai galime užeiti, čia bus tamsu, reikia nuimti filtrą. Štai ir jisai. Henry Russell. Užėjom į vidų, čia labai tamsu. Aš giliau nesu kuprinę, netopu, reikia nusimti tingiu. Čia, kai neužstoviu durų, geriau matos, nes ten labai tamsu. Nu, va, ten galima pernakvoti. Keletą vietų yra. Jeigu audra ar kažkas. 1888 metais, 1890 metais. Čia jo darbas, saulės laikrodis. Čia jau reikia filtro. Saulės laikrodis. Tai vat panašiam urve, aišku, be durų tenais. Aš planavau miegoti Vignemelės viršūnėj, jeigu būtų oro sąlygos netinkamos miegoti palapiniai. Nes ant viršūnės yra vieta panašiai tokia kaip čia, sukrauti akmenys, kur galima tenais būtų permiegoti. Iš akmenų padaryta užuovėja. O, čia dar vienas urvas jojo. Net nežinau apie šitą. Šitas truputėlį didesnis. Ta prasme, pats urvas tai mažesnis, bet lengviau eiti, nes įėjimas didesnis. Čia net įcementuota kažkoks kablys. Čia dar vienas buvo vadžiamų lūžęs. Čia dar kažkokie grėžimai buvo vykdyti. Vadai paparčiai auga. Ten. Toksai vaizdelis. Iš Henry Russell buveinės. Išeini rytą va taip. Ir pasižiūri į savo kiemą. Jo. Buvo turbūt labai įdomus žmogus Henry Russell. Nežinau, aš jums sakiau ar ne, jisai buvo išsinuomavęs visą Vignemelio kalną visam 100 metų. Ten žemiau matau berods dar vieną uolą. Arba ten tik taip atrodo. Neypatingas skonis, bet kai valgyti nori gerai. Šerio nedaug. Tas sudėjai pusiau čirginės stebuklai. Proteino 12 gramų. O, nuskaitau tada. Gerai, kas toliau. Riebalų 10 gramų. Angliavandeniai 70 gramų. Fiber 3,4 gramų. Tai čia skaidulos, jo, lietuviškai. Nėra blogai. Toks šnekas, o ten panorama. Su šitą kamerą aš negaliu pritraukti. Net netelpa viskas į kadrą, bet jeigu ten žmogų šalia pastatytum to krioklio, tada geriau visas vaizdas matytųsi. Čia dar krioklių daugiau, aišku. O aš iš ten atėjau. Štai leidosi čia. Tokiose vietose norisi biškį pabūt daugiau pasidžiaugti vaizdu.
bet laikas biškis spaudžia, nes žiūriu, dabar jeigu gerai, tai apie 8 valandą turėčiau būti prie ežero. Tai kad tik spėčiau įsimest palapinę ir dar, kol nenusileido saulė, pafilmuos kažką. Tai dar vienas švilpikas. Jo. Ar nereikės įsimest kamerą ir per naują filmuoti visą sceną, kaip sėdžiu prie to klioko? Eik, tiesiog. Ai, tiek to. Bet reikės kamerą įsimti, vis tiek nufilmuoti šitą reginį. Ai. Specialiai filmavau dabar, nenutraukdamas, kad matytumėt, kiek maždaug užtrunka toks vienos scenos pafilmavimas. Bet dabar išjungsiu, nes dar planuoju nufilmuoti vieną sceną, kaip čia nueinu. Tai taupant bateriją ir visą kitą, tai dabar šitą filmuotą sceną, nežinau, ar aš jums įdėsiu į vlogą visą, nes čia beveik 4 minutės, tai nu žiūrėsiu. Čia jau matome ežerą, prie kurio aš planuoju praleisti naktį. Čia yra nacionalinis parkas ir palapinių statyti negalima, bet galima daryti taip vadinamą bivouacking, kada tu tik tai pasistatai, jeigu neklystu, nuo 7 vakaro iki 9 ryto. Tai mes tą ir pasitengsim padaryti. Čia sniegas įgriuvęs, ten įgriuvęs, o čia yra perėja. Tai gali įgriūt, aišku, negiliai čia turbūt griūsi, bet vis tiek susižalot galima. O man čia reikės pereiti. Radau vietą palapiniai, tokią panoramą tenais ir tokią panoramą čia. Ten tas krioklys, bet per šitą kamerą be jo beveik nesimato. Ir čia turim vonę šiam vakarui. O ten, jeigu norėsim paplaukti, galima ir tenais. Bet užteks ir vonio šiandien. Plaukti nenusteikęs. Gerai, metuosi palapinę.
Vieta įspūdinga, kur be pasisuks visur gražus vaizdai. Čia daug tų subėga kalnų upių ir tas garsas to vandens, ta prasme, aš nieko prieš, kaip prie jūros miegot, man visai patinka, jau minėjau, nes yra tas toksai ritmas labai geras kvėpavimui, bet kada sraunios upės teka, tai tada norisi bėgti kažkur. Bet čia toks biškį truputėlį geriau, nes toks labiau burbuliuoja kažkaip viskas, nes daug tų upių suteka. Tai ne taip, kaip buvo praeitą sykį, bet vis tiek man labiau patinka kalnuose ta tyla tokia, kai reikia miegoti. Žodžiu, per daug nesiplėsiu, čia pabandysiu dar naktinį dangų uždėti timelapsą, kad žvaigždės nufotografuot. O šiaip sakyčiau, visiškai nevarginanti šiandien diena buvo, nes iš pradžių buvo šiek tiek kilimo iki 2,7 km pasikelt, o po to visą laiką žemyn faktiškai, bet kartais būna žemyn labai sunku, kai būna toks techniškas takas, techniškas turiu omeny, daug tokių įsimėtusių